žiūrėkit, brangiai, koks senas Mercedes'as. Sofas, sofas. Kėdės kaip tarybinė sofa, tiesiai ant spiroklių, kaip sakoma, sėdi, beveik iš šikna lenda. Fantastika tiesiog, neįtikėtina. SL 87 metai, o kaip bagažinė atsidaro, pažiūrėkit, kaip tik vieną žmogų galima suraityti į visą šitą reikalą. Kaip jie dar išgyvena karą, aš neįsivaizduoju šitie Mercedesai, nu bet matot, yra gyvų, yra į ką pasižiūrėt, aišku, nei važinėt su tokiu, nei turėt tokį turbūt nėra tikslo, kadangi detalių jam nėra. Ypač šiuo atveju, kai neveikia spidometras ir yra sulūžęs plastikinis dantradis, kuris atskirai apskritai niekada gyvenime nebuvo parduodamas. Nu bet, kaip sakoma, mes auksarankių tauta, suremontuot pavyko. Žodžiu, toks at Mercedes'as. Jeigu dar gamyklinė signalizacija veiktų ir nereiktų be reikalo, tai iš viso būtų ledas. Šį kartą tai galbūt yra ir visiškai ne į temą, bet kadangi per savo žioplumą tenka daryti darbus, kurių aš nelabai darau arba nelabai noriu daryti dėl tam tikrų priežasčių, kurias vat šiuo atveju būtent dabar pavadysiu pademonstruoti. Tiesą pasakius, tai yra tiesiogiai susiję su BMW, mano taip mėgstamais ir sakykim didžiąją dalimi austriškų ir visų kitų unikalios konstrukcijos neįtikėtinai gerų, nu, anot tautos motociklų. Tai gal viską pradėsiu, reiškia, nuo instrukcijos, ne, kuri susideda, reiškia, iš, na, nei daug, nei mažai kelių punktų. Tai vat pasižiūrėkit. Viskas prasideda, reiškia, nuo tepalo išleidimo, sėdinės nuėmimo, nuimti šoninį panelį kairės pusės, radiatoriaus dangtelį, išleisti skystį aušinimo, nuimti dešinės pusės panelę, nuimti variklio apsaugą, nuimti kairės pusės pakojį, atjungti oros šitą lambda zondą, kitaip sakant, duslintuvą nuimti, nuimti radiatorių, nuimti galinį ratą, nuimti galinę, atjungti galinį amortizatorių, nuimti galinę šakę, nuimti, išimti tepalo bakelio dangtelį, nuimti patį bakelį, installing workshop crane, jeigu kaip čia pasakyt, va tai va atrodo toks dalykas, va pažiūrėkit, kokius BMW turi spec įrankius visą motociklą remontuoti. Gerai, čia toliau neįdomu, reiškia taip, nuimti motociklą nuo papildomo stovelio, pakelti galinį rėmą, nuimti galinio rėmo galinę dalį, ne, kairio rėmo galinę dalį, nuimti, tai yra gražinti galinį rėmelį į savo vietą. Tai va, o ką mums reikia padaryti? Mums reikia padaryti visai nedaug. Tai yra pakeisti riebokšliuką, kuris slepiasi po šituo vat sparnuote. Taip pat mums reikia pakeisti riebokšliuką, kuris sandarina, kad tepalas nevarvėtų pro pakojį. Riebokšliukas yra reikalingas tam, kad aušinimo skystis netyčia nepradėtų bėgti ten, kuris neturėtų pradėti bėgti. Tai va, tai nežiūrint visų kitų dalykų, kurio šitas motociklas turi sugedusius, tiksliau, gal neturi nesugedusių ir čia sugedusių dalykų ir kuriuos reikia remontuoti yra daugiau negu sveikų, tai sakykime, reiškia dabar vat, visą tą, ką matėm instrukcijoje, aš jums dabar pademonstruosiu čionai. Dalis čia yra aprinkta, aš tingiu ir tą radiatorių nusiminėti ir visą kitą, aš aišku to dalyko nedarysiu, bet tepalo bakelis išimtas, va jau guli tenais, duslintuvas nuimtas irgi guli čia. Pakoja visi nuimti, reiškia, sakykim taip, va čia plastikai, reiškia, aprinkti. Tai mums dabar ką reikia padaryti? Kad nuimti va štai šitą va visą dangtelį, BMW labai pasistengė, tiksliau, ar čia BMW, aš nežinau, kadangi labai daug detalių yra su užrašu Aprilia, tai
Nu, čia kažkokia hybridas reiškia, sakykime, liutė reiškia. Tai va, tai dabar taip, grįžtam prie dangtelio. Kad nuimti dangtelį, reikia atsisukti varžtelius. O varžtelius atsisukus paaiškėjo, kad vienas varžtelis visgi yra paslėptas po rėmu. Va šitas, ties va šita vieta. Reiškia, aš tada pradedu galvoti, kaip jiems čia tai pavyko, kodėl jie čia tokie, reiškia, grybų privalgė projektavo tą variklį, reiškia, ar čia, sakykime, rėmą ir buvo labai sunku padaryti papildomą kažkokią tai ten skylutę, atsukti varžtelį ar dar kažką, tai aš nežinau, bet, sakykime, jiem pavyko padaryti unikaliai taip, kad remontuoti šito dalyko būtų neįmanoma, arba, sakykime, labai sudėtingai. Tai va, aišku, jie gyvena iš servisų, nu, bet jų duona, iš jų jos, kaip sakoma, netims. Tai va, tai taip, dabar praeinant per visą šitą. Atsisukti reik šakę, ratą, išsiimt amortizatorių, atsisukti tepalą, bakelį ir visą kitą. Bet čia dar ne viskas, žinokit. Kad aš galvojau, kad, tiksliau, aš norėjau išsiimti pirmiausia gal tiesiog variklį, reiškia, galvojau, numesiu, kas čia yra tą variklį. Atsukti 5 varžtai, reiškia, ir ant žemės. Brangiai. Vienas variklio varžtas yra paslėptas po šakę. Man štai šitas, vat, va kur čia va matosi, va ten. Ir jisai yra paslėptas po šakė. Ir kad tą dalyką padaryti, reikia išsiimti šakę. Tai žodžiu, yra... Tai dabar, reiškia, žodžiu, va tai vat, viską mes po truputį praradysim, pasižiūrėsim žingsniais, kaip visas tas dalykas atrodo. Ir pabandysim padaryti su tom priemonėm, kurias mes turime, naudodamėsi BMW instrukcijų. Tai ką, galvoju, gal reikia įterpti ir parodyti. Reiškia, eilinį kartą vis išardau ir vis pamirštu, kad reiktų parodyti tokį dalyką. Tai dabar atmintis manęs nepavedė. Tai turiu stabdžius. Čia Yamaha kažkokia FZ6, man atrodo, ne? Galiniai stabdžiai. Ir labai gerai matosi, kad vat yra išbrinkusi gumelė. Išsukau aš tokį varžtą, ant kurio labai konkrečiai matosi, kad yra patepta vario tepalu visas tas dalykas. Nu, ryšim su tuo, kad neužpūtų. Vario tepalas, aš jau minėjau turbūt 100 kartų, kad netinka šitam reikalui tepti. Turi būti tam skirtas tepalas, kuris negadina gumos. Galima palyginti. Ta gumelė yra kokius 2 kart mažesnė, negu turi būti. Bet čia dar ne viskas, žinokit. Su šituo reikalu kartu ir įpūna šitas... Nu, tu ištrauksiu, parodysiu. Tai va, išardymas buvo nesudėtingas, bet labai puikiai matosi, kaip yra rūdis. Ir va šitas daikčiukas atrodo van štai taip. Visas surūdies. Labai tikėtina dėl to, kad jisai buvo kažkada suteptas tokiu pačiu atvario tepalu kaip činais. Kuris yra, nu, ne tam skirtas tiesiog, reiškia. Ir šitas dalykas išbrinko, tada pradėjo leisti vandenį, tada jis surūdijo, suplonėjo ir įstrigo. Sugadino stabdžių diską, sugadino turbūt bent keletą komplektų kaladėlių. O šitas naujas daikčiukas, va štai toks, va yra. O kur ta guma naujoji. Nu, pasižiūrėkit. Eilinis kartas, va matosi, kaip ant kiek skiriasi, reiškia. Turiu paminėti, kad stabdžiai yra reikalingi ir labai svarbi motociklo detalė. Ir ne tik tai tam, kad jie veiktų, o iš esmės, kad jūsų rankytis ir kojytis būtų sveikus. Jeigu jie veikia netinkamai, labai tikėtina, kad anksčiau vėliau jums pakiš koją ar pagalį ratą. Kaip kas vadina tą dalyką, taip ir ten jau vadinkit, man skirtumo didelio nėra. Iš esmės, vario tepalas netinka, yra tam skirti pastos, skysčiai, pateptukai, purkštukai, ten kaip bepatinka jums, taip jūs juos ir vadinkit irgi, man didelio skirtumo nėra. Iš esmės, brangiai, mintis yra tokia, kad jeigu nesuprantat, tai gal geriau nekiškit nagų. Jeigu visgi sugalvojat kažką tai daryti patys, tai bent jau pasiskaitykit gamintojo rekomendaciją. Viskas čia brangiai yra labai subjektyviai ir pagrįsta konkrečiu mano patyrimu remontuojant, reiškia, arba aptarnaujant, prižiūrint.
BMW motociklas. Arba gal sakyčiau, būtent tokio tipo motociklus, ne, kurie yra labiau skirti bekeliai negu keliui, nors jeigu taip jau žiūrėti į būtent šitą motociklą, reiškia, tai yra, jie atrodo kaip krosnis, bet kaip krosnis jis nevažiuoja, lyg ir giria visi tą amortizatorių galinį, bet kažkaip visi jos keičia į paprastus su spiroklė, kurie veikia savo ruoštų geriau. Ir tas variklis toks, kaip ir čia pasakyt, lyg tai Protaxas gamino, o paskui tai kiniečiai pradėjo tiek BMW tą motociklą. Variklį reiškia, tai, nu, kaip sakoma, lyg ir daiktas geras, bet kaip ir šūdinas. O dar pridėkim pelkes, bekelę ir tinginį išplauti visą tą reikalą iš karto, kai grįžti, o ne tada, kai ne prieš išvažiuojant, kaip sakoma, kai tinginys nebėra, reiškia. Aukštas lygis išardyti, nu ir pasidaro va tokie vat variantai, kurių negali nei išardyti, nei sudėti paskui normaliai. O jeigu dar pridėsim ir visus inžinierinius, konstrukcinius perliukus, reiškia, tokius kaip vat, to jau matysit, tai reikia paminėti, kad visgi motociklas yra nebent, ne, nu gal ne, gal kažkam patinka, giria, reiškia, bet, nu kaip bebūtų, jį gamino tik 3 metus, vat tokio tipo. Ir buvo turbūt priežastis, kodėl jie visą tą reikalą, nu, sustabdė gamybą, reiškia, ne, sakykime taip. Dar priedo ir enduro, ar krosinė, ar kaip čia jį pavadinti, reiškia. Tai va žiūrėkit, kad nusimti šakę, man reikia atsisukti 3 varžtelius ir tada paskui šitą varžtą. Čia jau realiai buvo vienas tik varžtelis, tai vieną aš išsukau. Bet vienas yra nulaužtas giliau, nu tai man kaip jis ir netrukdo, bet šitas yra nulaužtas negiliai. Ir man trukdo jisai atsukt, nu, tą jau didelį varžtelį, tai dabar man jį reikės gręžti. Tai galinė šakė motociklo ant žemės, labai norėjau atsukti tik tą apatinį varžtą, kad nereiktų traukti visą amortizatorius, bet savame aišku niekas nepavyko, nes ten viskas ir tai užpūvę. Ir aš logiškai pagalvojau, kad jeigu aš bandysiu toliau ją sukinėti ir, kaip sakoma, nepasiduosiu, tai bus daug daugiau nuostolių. Todėl teko amortizatorių išimti iš viršutinės pusės. Nu va, šakė irgi ant žemės, guoliai įvorė išrūdijus, guoliai išpūvę, salnikai sudrožti, kitoj pusėj net neišsiemo varžtas, reiškia, iš to, kaip čia viskas yra įstrigę, kažkokie paliesys ir kerpiam, žodžiu. Tai va, o patį motociklą mes pasikabinome taip, kaip rekomenduoja BMW, už galinio rėmelio. Nu, karočia, žodžiu taip, va, vienas varžtas, čia va dar vienas varžtas, viskas įpūvė, įrūdyje, tik plaktuko kirvio ir ir pjautuvo pagalba, reiškia, atsisuka. Va tas va varžtelis, kuris laiko šakę, iš čia pasirodo ne varžtelis, jis visas laikosi tik tai už va šitų va trijų varžtelių, iš kurių tik tai vienas apskritai egzistavo. Tai vat, netgi galiu parodyti čia, vat, vieno nebuvo, vienas nulaužtas, pradėjau gręžti ir jis man susisuko į vidų, tai labai tikiuosi, kad man jį pavyks išsukti ir vienas, vat, tas, kurį išsukau, tai čia, aišku, reikės kelių varžtelių. Čia paskui dabar žiūriu, kad spiroklės trūksta, kur laiko tą pedalą, kad nebūtų prasmegęs. Bet koks šūdas, neįtikėtina tiesiog yra, reiškia, gerai. Toliau, vat, mum trukdo vat šitą va detalę, tai dabar pažiūrėkit, kokia yra BMW konstrukcija. Tiesiog. Yra vienas varžtas, kuris laiko čia va šitą trikampį visą, reiškia, ir per motorą, už motoro. Tada laiko vienas varžtas va čia motorą, tada, kuris yra po šakę va tiesto vietą. Kitas varžtas laiko dar vienas, kur motoro laiko. Tada yra trys varžteliai čia iš vidaus, kurių, aišku, nik hrena nesimato, kur čia va tai va trys varžteliai va čia va yra. Tada yra kas dar. Ir yra vienas varžtelis čia nais. Ir dėka to reikalo, dabar aišku, žiūrėkit, motociklas mano kabo už vato ir rėmelio, vat visu reiškia, ne, vat. Kitoj pusėj irgi vienas raštelis yra. Dabar norint man šitą daiktą ištraukti, jis nelenda lauk. Reikia dabar dar tą atsisukti, kol motociklas kabo čia nais. Bet, nu kas per dėl b***as? Čia yra kažkoks tai, aš nesuprantu, tu prasme, vat, dar itališkai tai dar bala nematė, jie dar kažką tai bent rūko. Kas su šitais žmonėm, kurie konstravo, nu, gal čia irgi itališkas, aišku, Aprilija. Nu ką, viena, nu, sakyčiau, gal netgi daugiau čiučiut negu viena valanda, reiškia, ir šita vat, nuimta,
pelėsės ir kerpėm apaugus. Visi varžtai užpūvė užrūdyje, jau turbūt rodžiau. Va, o visa problema yra dėl šitų dviejų varžtelių, kurie slepiasi po rėmų, po šito, reiškia, dangtelių, jų neina išsukt. Absoliutus gaidys, karoši, viskas pelėsės ir kerpėm apaugę, visiškas šūdas. Nu gerai, žodžiu, man tada reikia apsivalyti, aš toj čia apsiremontuosiu viską ir bus galima sudėti atgal. Pasižiūrėsim, kaip šitas reikalas susidės atgal, aišku, susidėti jau čia viskas susidės tvarkingai. Žinot, ko labiausiai gaila? Tai yra to, kad tą motociklą aš padarysiu tvarkingai, švarų. Nu, švarų sąlyginai, sakykim taip. Ne plovyklą mes čia esam, reiškia, ir plovimų neužsiemom. Bet bent jau ten, kur man trukdo smėlis, reiškia, aš jį tikrai išsivalysiu. Atiduosiu savininkui ir visai ko gero tiesiu taikymu į kokius nors Pabradės miškus, reiškia, į pelkynus ir ners. Ir iš to motociklo vėl lygiai taip pat nieko neliks dėl to, kad plauti jų nieks nenori, prižiūrėti jų nieks nenori. Brangu, nepatogu, laiko nėra. Grįžus po pelkynų 4 valandų miškuose, reiškia, nebesinori nieko absoliučiai. Jau ką jau kalbėta, kažkokius tai motociklų plovimus, ten valymus, reiškia, ir tepimus. Niekas to dalyko nedaro. Ai, būkim brangiai realistai. Iš esmės, iš asmeninės patirties kalbant, tai grįžus iš miško ar pelkės, nu, nežinau, iš kur jūs ten grįžtat, reiškia, bet išsiplaut paprastai tingi didžioji dalis ir nori tą dalyką, jeigu ir padaryti, tai daro ne visai teisingai ir labai stipriai skubėdami. Plovimas aukštų slėgių iš arti yra didžiausias peilis, jeigu taip galima pavadinti, motociklai, kadangi vanduo aukštų slėgių papuola į tas vietas, kuris neturėtų papulti natūraliom naudojimo sąlygom. Ir, nu, savo ruoštu jis gadina. Esu ne vieną kartą išsukęs varžtą, kurio ertmėje buvo vandens. Per užsuktą varžtą papuola vanduo. Skylės iš abiejų galų uždarytos, o ten vis tiek šlapia. Nu, nebent ten, aišku, kas nors jau pripylė prieš užsukant, bet, nu, kažkaip skamba nelabai realiai. Kėdės galvoti yra kur kas patogiau. Iš esmės, kaip čia pasakyt, nežinau kaip dabar, viskas labai turbūt nuskambės, gal netgi ir prieš tai skambėjo labai kontroversiškai, bet baimas, nesakykim, reiškia, nu, būtent šiuo atveju yra kaip nors, nu, ten chujovas. Ne, nu, aš jau kaip ir turbūt minėjau, reiškia, viskas su juo yra gerai iki tam tikro momento. Nu, kitaip sakant, kol jo neįsigyji, kol su juo nepradedi važinėt ir kol skaitai forumus, tai pasaka, ypač dar kai kitus atsiliepimus pasiskaitai, dar iš gūdžių 2006-2007, reiškia, tai viskas su to motociklu yra tvarkoj. Kas liečia visą tą konstrukciją? Nu, nepykit brangiai, absoliutus šūdas. Aš nežinau, kaip kitaip tą dalyką pavadinti. Nežiūrint į tai, kad šiaip viskas pragalvota, nu, taip jau bendrai paėmus, prie sankabos prieit gali. Tą dangtelį galbūt, nu, netaip ir dažnai reikia realiai nuiminėti, jeigu tau, pavyzdžiui, neužlinko bėgių kojelį ir tu nenori pakeisti ašies, kurį įsideda, nu, ten į vidų. O kojelė turbūt linksta jam pakankamai dažnai dėl to, kad, nu, motociklas kaip ir į pelkę važiuot. Nu, žodžiu, kaip be būtų, to prasme. Jeigu turit norą, tai galit pirkti ir važinėti. Pas mus būtent dėl šių priežasčių, nu, gal ne visai tik tai dėl šių, bet, sakykime, pagrindinės yra priežastis, nu, nėra enduro. Ir krosinių, ir ne šiaip sau jų nėra, o vat būtent, kaip sakoma, visas tas reikalas susieina į tą vat tokį vat momentą, kai tu tą dalyką realiai arba negali išardyti, arba jeigu ir išsiardo, tai reikės prasidėti prie kiekvieno sriegio, prie kiekvieno varžto ir visa kita, o, nu, kaip taisyklė, tai atima labai daug laiko. Dėl to, kad prognozuot, kaip atsisuks varžtai, neįmanoma. Prognozuot, kiekgi visas tas dalykas kainuos arba kokių detalių reikės remontuojant tą dalyką, irgi yra labai sudėtinga, nu, nebent reiktų pakeisti stabdžių kaladėlės, tai ten plius minus galbūt viskas aišku. Nors ir tai ne visada žinai, ką rasi išardęs. O siurprizų tai tikrai pasitaiko ir gana nemažai. Aišku, vėlgi, kalbant tik tai apie tuos naudotus motociklus, kurie jau yra, nu, suvažinėti arba nelabai prižiūrėti. Nu ir aišku, tokių, kaip taisyklė, dauguma. Užtat pas mus jų ir retai kada pasitaiko. Per klaidą arba per klaidą. BMW, KTM, Benelli, Vespa, Aprilia, ar ten koks pas jūs
bebūtų, čia yra jūsų pačių pasirinkimas, jums to dalyko niekas uždraus negali, nepamirškit vieno dalyko, kad kai jūs perkate tokį, tokio reikia tik tai jums. Patirtis mano su tokiais yra tokia. Nu, o iš esmės, kad aš daugiau nepripliurpčiau daugiau ko nereikia, tai jeigu patiko ir nori daugiau, tai subscribe'o stelio rupelį šalia gausit pranešimą, kai bus naujas. Geras, blogas, protingas ir neprotingas mintis visus kviečiu palikti komentaruose. Niekur toliai nereikia ir mes visi jų labai visada laukiame. Nu ir aišku, Instagramas. Mes ten irgi retkarčiais būnam. Taigi galit mūsų paieškoti ir tenais. Nu, o šį kartą tiek, brangiai. Iki.